Radio bendradarbiu Ukrainoje, politologu Alvydu Medalinsku. Labą dieną. Labą dieną. Alvydai, nuo išaiškinto pasikėsinimo į Volodymyrą Zelenskį pradėkim. Kokį atgarsį sukėlė šis pranešimas Ukrainoje? Atgarsis yra iš tikrųjų didelis, nes tikrai suprantama, kad Rusija bando įeiti į Ukrainos vidaus struktūras ir būtent per jas daryti pasikėsinimą, nes pasikėsinimą galima padaryti tiesiog nutaikant raketą arba nutaikant droną. Tai šia prasme klausimas yra tikrai rimtas ir aš sakyčiau, kad tokio pat maždaug rimtumo klausimas buvo, kai tik tai pilno masto karas prasidėjo 22 metų vasario, kai vėliau Ukraina suprato, kad kai kurios valstybės struktūros tame tarpe saugumo tarnyba nesuveikė pakankamai ir dėl to reikėjo pakankamai daug valymo ir tada irgi buvo kaltinimų, kad gal tose struktūrose yra infiltruotų kažkokių tai Rusijos žmonių. Tai šia prasme iš tikrųjų tai rodo, kad Ukrainai karas grėsia ne tik tas vadinamas iš išorės, kuris, aišku, pradėtas, reiškia, Rusijos, bet taip pat Rusijos karas, bandant likviduoti kai kuriuos, nu, pačius atsakingiausius, taip sakykime, Ukrainos pareigūnus. Na, iš tiesų, atrodo labai ypatingas atvejis, du saugumo tarnybos pulkininkai ir planuota pasikėsinti ne tik į Volodymyrą Zelenskį, bet ir į saugumo tarnybos vadovą Vasilį Maliuką, karinės žvalgybos vadą Kirilą Budanovą, taip pat kitus aukšto rango pareigūnus. Kiek giliai gali būti įsiskverbę Rusijos agentai į Ukrainos saugumo struktūras? Nu, turėkime omeny vieną faktą, kad iš tikrųjų anksčiau, ta prasme, dar prezidento Janukovyčiaus laikais, tai ir gynybos ministerijoje, ir matyt, saugumo tarnyboje, ir kitos valstybės struktūrose buvo tų žmonių, kurie net neslėpdavo, kad jie turi ir rusišką pasą, ir ne tik tai Ukrainos piliečio pasą, ir kad turi tuos ryšius glaudžius. Vėliau tie žmonės buvo keičiami, bet klausimas yra šiandien, ar čia yra Rusija prieina prie tų žmonių, kurie ir anksčiau turėjo tam tikrus ryšius su Rusija, ar vis dėlto čia jau bandoma naujai atrasti, gal net kai kurių ir naujai paskirtų pareigūnų, naudojant galbūt ir finansinius, gal ir kitus instrumentus. Tai iš tikrųjų informacijos mažai ta tema, kita vertus gal ir nebūtina visos žinoti, vis dėlto vyksta karas, bet valstybės institucijom tai yra labai rimtas signalas, kaip Rusija daro, reiškiasi, destabilizacinį poveikį šalies viduje. Kita vertus, vėlgi tas nestebina, turint omeny, matant, kaip Rusija dabar daro terorizmo ir destabilizacinius veiksmus, net ir vakarų šalyse. Čia mes galim kalbėti apie gaisrą Rheinmetall gamykloj, reiškia Vokietijoje, ar grasinimus Didžiojo Britanijoje gamyklai, kur irgi ginkluotė, reiškia, gamino Ukrainai. Tai tiesiog tik Rusija rodo tuos plačius čiuptuvus, reiškia, kurie driekiasi ne tik tai Rusijoje, bet ir daug toliau. Šios nakties ir šio ryto masinė Rusijos ataka Ukrainoje turbūt galima vadinti pasveikinimu kabutėse gegužės 9-osios proga. Kokio masto žala padaryta? Taip, aš tai vadinu būtent pasveikinimu ir tai yra tas pasveikinimas praktiškai reguliariai vyksta, nes man teko būti po 22 metų kiekvieną gegužės 9 Ukrainoje ir tas pasveikinimai kartojas. Aš netgi skaičiau, kad aš netmetu varianto, kad dar pasveikinimas gali tęstis. Ar tai šiandien, arba šią naktį, arba būtent rytoj. Kalbant apie dabartinį smūgį, tai čia yra du labai svarbus momentai. Arba, sakykime, du su pliusu. Vienas momentas tai yra tai, kad smogta energetinė infrastruktūra ir tikrai stipriai smogta, nes pasirodė informacija, kad nuo 6 valandos gali būti elektros energijos apribojimas visoj Ukrainos teritorijoje. Kokiais mastais, čia kitas klausimas, bet visoj tai yra iš tikrųjų rimta. Kai aš sakiau du plius, tai plius prie to pačio energetinio dalyko labai svarbu yra pažymėti, kad smogta dujų rezervuarui.
Tai yra vienas galingiausių dujų rezervuarų Europoje ir kur vakarų šalis taip pat laiko savo dujas. Manau, neatsitiktinai tas smūgis, jis yra rezervuaras vakarų Ukrainoje, tai yra dabar jau atvira paslaptis, štai dėl ko ten liekia tiek daug raketų, ne tik tai iš šilumės elektrinės. Kai dar reikia pasakyti dar vieną aspektą, kuris yra svarbus, tai čia gaunas kaip pusiau pilna, pusiau tuščia stiklinė. Vis dėlto lėkė 55 raketos, ten ir balistinės, ir sparnuotosios, ir kitokios raketos, 39 su Ukraina paėgė numušti. Man kyla klausimas, kiek raketų būtų numušta, jeigu tai būtų atsitikę prieš savaitę. Manau, kad kai kurias jau priemonės Ukraina gauna, kaip jis, aišku, dislokuoja, čia yra kitas klausimas, pavyzdys, kad dar prieš tai dieną prieš tai dvi raketos skridusios į Odesą irgi buvo numuštos, rodo, kad šis klausimas, kaip Rusijai daužyti, reiškiasi, Ukrainos miestus ir energetinę sistemą, sunkėja ir sunkėja su kiekvieną dieną, kai yra galima tikėtis vis naujo ir naujo kokius nors pagalbos atsiuntimo į Ukrainą, tame tarpe saugant miestus ir energetinę infrastruktūrą. Na ir turbūt gera žinia yra tai, kad Rumunija pažadėjo dar vieną Patriot oro sistemos, oro gynybos sistemą Ukrainai. Kągi, aš dėkoju už pokalbį LRT radio bendradarbiui, politologui Alvydui Medalinskui.